Nuku, reikia susikurt, čiuveli. Seks. Yes, please. Norim pana būt ar čiuvas, nu būkim čiuvas. Davai, pabūsim banditų. Čiui banditų būsiu. Man patinka tas aksas, aš noriu Hulk smash su dideliu aksu. Let's go. Gift. None? Tipo, here, take a gift. No, thank you. What? Aš kur reikia gifto? Binoculars, used to peer at four away sides. O, žiūronus pasijau. Explodes upon impact when thrown. More deadly than STD bomb. STD? Sexually transmitted disease? What? Okay. Čiui master key pasiėm, atrodo logiška visai praktiškas daiktas. Physique. Average. Norim būt storas ar nelabai? Tiny head. Small head. Yra very large head. Aš noriu big brain būt. Large head. Could be very intellectual. O, teisingai. Aha, big brain. Visa kita nesvarba. Einam big brain. Big brain. Mes būsime smart. Outsmartinsim visus. Easy. Nom nom nom. Jėtų, aš koks sudžiūvis visas. Look at me. Oh boy. Beautiful. Attack. RB. Parašyta RB viršuje, aš jau pabandžiau. Tam takot kažką. Man šitą vargšą takot reikia? Labas. First skill. Čia vaikšta. What the fuck? Šito tai aš gal neišleisiu, tegul jis ten ir užsėdė. Ar jis į manęs neišleis, aš jau nesuprantu. Ar jis uždarytas, ar aš uždarytas? Nežinau. Dešik pasportuot reikia. Very nice. Aš turiu tik tais du flaskus. Gal užteks? Jisai žiūri mane. Ką nori? What? Kodėl jisai pašoka? Aš galvoju, jisai lauks manęs. Manęs. Reikia iškart šokti. Opa. Aš noriu atsitraukti. Aš noriu atsitraukti, atsigerti biškį. Lamuka, gerai. Ką tu? Nu! Kodėl aš du... Aš galiu blokuoti jį? Nelabai. Agility trūksta. Paukštukas. Kar. Papaimė mane? Ar čia draugiškai ar suvalgys? Ar tiesiog nuskraidins kur nors? Opa. Einam apiplėšt kapinės. Pasidaryk mirčių skaičiuoklę. Reikės. Dabar tik vieną, tai kol kas dar atsimenu.
and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul and seal your doom tonight. Ah! Oh. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood. Ah! Dar vienas! Ah! Čia jų daug! Ah! Kad sulupo. Nesąmonė, 4-1, not fair. Einam į kalniuką kol kas. Žinos, kad atšios akis, gal grįžkite. Pysnės. Čia tai jausiu, kad nors tatų užkabarius, kad gal netyčia. E, o man reikia, kad pasisimti tokį menetį, kur aš miršta. Bet aš jį manetį tokį menetį, žinai, pasau. Į pėdas. O, aš jau spėjau. Čia vieto. O, man čia nelaisodamas, čia išprostu, aš atsišiu. Man dabar, pavyzdžiui, mokėčiau nuskirti. Ne! Mokėčiau nuskirti, aš ten nuskirčiau. Sorry, mokėčiau nuskirti, bet neįmė. Ta balta, pasiemo galus. Va, šia. Okay. Šia. Soul of Lost Undead. Vis tiek, soul, kas vis daryti, tą nežinau. Sielą tai yra faina. O labas, šuniukas, sveiki. Šitas pasiekti darysiu. Ar mes negalėtų tikrai galėtų galėtų galėtų. Labai. Kol kas šitie tai nesunkus, nes nu tipo pabalakuoji vieną kartą porą atakų. Na bent penkiese būtų. Tada būtų not nice. Vip. Kas čia kam? Kur jis čia ranką įkišęs? Jis į ranką į rastą įkišo. Nu, sugeba kai kurie žmonės. Uuuu, aš gal ten neįsiu. Ta tu. The fuck? Sakė, drakonų nebėra. Kas, jie neklausė intro į game'ą? Sakė, no, dragons no more. Tai kas čia toks buvo? Atsiprašau. Master key. Aha! Matėt kaip nice, kad aš pasiėmau tą master key kažkokį. O, dėžė. Box. Čia jūsų? Jūs nieko prieš, ar ne? Tai jie nieko nesako, reiškia, ne jų. Nereikėjo man į viršų eit, viršų irgi buvo dar kelias. Nėra, no directions. O, kas čia? Kas čia toks? Ką? Kas čia toks? Ok, čia va atėjau ir nusileidau į apačią ir siūlyčiau to nedaryti. Geriau kylam į viršų. Ne. Labą dieną. Kaip mano defendant, galiu aš jį ar nelabai? Pabandom. Nelabai. Oops.
nós, bicho. Ah! Oh! Man reikėtų pabėgti. Nu, dar vienas hitas, nu. Jo? Na gerai, šitas buvo lengvesnis negu tutorial bossas, man atrodo. Victory achieved. Lul. First try. Tai pala, tai man reikės dabar šituos visus mušti ir tada tik tais bonfire'is bus. Aš neturiu healo. Recargis. Nu okei, nu bent jau nereikės jų mušt, I guess. Bijau. Bijau. Aš tik pasigydyt noriu, hebra. Kur bonfire'is? Bonfire. You picked the wrong house, fool! Hey, hey! Joik! Ar šalmas ne per didelis? Aš užmušiau netyčia keulę kažkokią. Įsivaizduok, ten buvo keulė ir tokia jinai visa šarguota ir aš niekaip ten po porą damage'o darau. Ir aš tipo nukritau ir prie laužo kažkokio raitausi savo, žinai, slepiuosi už laužo, sakau, o viskas, mirsiu. Ir ta keulė užbėgo ant laužo ir iškepė. Ir aš tik tais vieną hitą ir numirė. Ir tada jos galvą pasėmiau ir dabar va turiu kietą šalmą. It works. It works if it works.